Martynas Mažeika. Viena sekundė. Ir Martynas Mažeika. Martynas Mažeika vienas pats prasiveržęs per visą aikštę, pataiko šitą metimą. Panašu, kad reikės peržiūros, bet taip pat panašu, kad jis buvo atliktas laiku. Jurgis Laurinavičius jau prie ekrano, žiūrim visi kartu. Metimas buvo atliktas laiku ar ne, bet panašu, kad taip. Taip, kamuolys išmestas, lenta užsidega.